Sveiki, aš esu Gytis Radzevičius, Vilniaus ryto žaidėjas ir šiandien bandysiu paprognozuoti nacionalinės krepšinio lygos atkrintamąsias. Aišku, iš tikrųjų, manau, šitą lygą sunku prognozuoti, nes kiekvienais metais būna įvairių staigmenų, bet pasistengsiu kažkaip kuo tiksliau pataikyti. Taigi, pirmasis aštuntfinalis ir Palanga Vytis, galvoju, kad tikrai dvi apylygės komandos. Sunku prognozuot, sakyčiau, galbūt 50-50, nes abi komandos yra labai panašios. Bet čia mano simpatijos eina Vyčiui, vis tiek esu kelis sezonus ten praleidęs, daug gerų prisiminimų, komandos brandolys likęs ir galvoju, kad 3-2 Vytis laimės ir keliausiai ketvirtfinalį. Kitas aštuntfinalis Atletas Neptūnas. Iš tikrųjų, Neptūnas sezono pradžiai strigo, atrodė, kad galbūt neišeis į atkrintamąsias, bet sezono pabaigoje rado savo žaidimą ir pradėjo rodyti neblogą jį. Ir Atletas galvoj, kad vis tiek Atletas turi daug gerų žaidėjų, patyrusių, žaidusių LKL'e. Ne vieną sezoną ir galvoju, kad čia patirtis paims viršų ir prognozuoju, kad Atletas laimės 3-1. Kitas aštuntfinalis ir čia turbūt visiems krepšinio fanam laukiamiausias aštuntfinalis. Žalgirio dubleriai prieš Perlą, tai iš tikrųjų jaunimo derbis Vilnius prieš Kauną. Galvoju, kad čia galbūt aukšto lygio krepšinio nepamatysim, bet bus kova, bus tas noras, tikrai niekas niekam nenorės nusileisti ir galvoju, kad čia reikės 5 varžybų. Ir aišku, mano simpatijos keliauja Vilniui, tai turbūt negaliu kitaip sakyti, tai manau Perlas 3-2 laimės. Taip, Vilkaviškis Mažeikiai, iš tikrųjų sunku prognozuoti čia, man atrodo dvi komandos, kurios vieną dieną gali gerai žaisti, kitą dieną blogai, tai tai iš tikrųjų Vilkaviškis galbūt galvoja, kad stipresnė komanda yra šiai dienai. Bet aišku, Mažeikiai tikrai gali mesti iššūkį. Bet Vilkaviškis galvoja, 3-1 laimės ir keliausiai ketvirtfinalį. Ką, važiuojam prie ketvirtfinalio. Pirmoji pora Vytis Sūduva. Tikrai galvoju, Vyčiui bus nelengva. Sūduva vis tiek, manau, turi didelę rotaciją, gerą trenerį. Iš tikrųjų, daug lygiaverčių žaidėjų, sunku žais pas juos, tai galvoju, Vyčiui šitas barjeras bus per sunkus, kad ir kaip norėčiau, kad Vytis laimėtų. Tai prognozuočiau, kad 3-1 Sūduva laimės Atletas Šilutė. Iš tikrųjų, galvoju, kad čia turėtų būti įnirtingiausias ketvirtfinalis. Šilutė, aišku, Šilutėje labai sunku žaisti, dar prisimenu, kad visada tenais nuvažiavus būdavo nelengva. Atletas, kaip minėjau, turi tų patyrusių žaidėjų, tai visgi labai sunku prognozuoti, bet galvoju, Atletas laimės 3-2, vis tiek galvoju, tie patyrę žaidėjai duos savo tą patirtį ir tiesiog Atletas laimės. Tai pažiūrėjom kitą pusę, Perlas Gargždai. Gargždai gana nebloga žaidimas šį sezoną demonstruoja, kiek žiūrėjau, tai visą laiką stabiliai ten laikės viršui, stipri sudėtis, patyrę žaidėjai. Ir galvoju, kad tiesiog Perlui galbūt Gargždų tas barjeras bus per didelis. Gargždai, manau, kokie 3-1 Perlas turėtų vieną pergalę namie pasimti. Ir paskutinis ketvirtfinalis, Vilkaviškis Telšiai. Galvoju, kad Telšiai turėtų laimėti. Iš tikrųjų, kiek atsimenu, tai jie su to brandoliu, nežinau, kiek jau žaidžia, 4-5, galbūt ne daugiau metų. Tai iš tikrųjų, tai play-offuose duoda labai daug, kaip tu žinai savo komandos draugus, tas pats treneris tuo labiau, tai galvoju, Telšiai čia daug bėdų neturėtų turėti. Ir prognozuoju, kad 3-1 Telšiai laimės ir keliausiai į finalo ketvirtą. Tai finalo ketvirtas, sunku atsiminti metus, kur nebūtų buvęs staigmenų, kažkas kažko nenugalėtų netikėtai ar tai pusfinalė, ar tai finale. Vienos varžybos iš tikrųjų labai, labai neprognozuojamas dalykas, tai Sūduva Atletas pirmasis pusfinalis, manau vis tiek turėtų čia laimėti Sūduva, kaip sakiau, didesnė rotacija.
veržlesnė komanda, daugiau norinti. Bet aišku, sunku prognozuoti, bet sakau, Sūduva, manau, laimės. Kitas pusfinalis Gargždai Telšiai. Iš tikrųjų, aš galvoju, kad dvi apylygės komandos. Telšiai vis tiek galvoju, kažkiek galbūt favoritai turėtų būti ir galvoju, kad Telšiai laimės. Aišku, visko gali būti, bet Telšiai keliausi į finalą. Ir rungtynės dėl trečios vietos. Atletas Gargždai. Čia, manau, turėtų Gargždai laimėti. O finalas Sūduva Telšiai, tai sakyčiau lygiai. Viskas 50-50 priklausys nuo dienos, kaip kam labiau pasiseks. Kas galbūt daugiau jėgų bus išsaugoję po pusfinalio. Ir kad būtų įdomiau, galbūt prognozuočiau, kad Telšiai laimės. Vis tiek turbūt dauguma sakys, kad Sūduva, tai tiesiog, kad įdomiau būtų žiūrėti Telšiai. Bet, sakau, sunku labai prognozuoti. Taigi čia buvo mano spėjimai ir norėčiau pakviesti krepšinio sirgalius, dalyvauti NKL atkrintamųjų spėlionėje ir pabandyti paspėlioti ir pažiūrėti, kaip seksis.